Labadiena, jūs žiūrite dienos pjūvį ir šiandien kalbėsime su švietimo mokslo ir sporto ministre Jurgita Šiugždinienė. Sveiki, labadiena. Labadiena. Natūralu, kad šnekėsime apie švietimo ir mokslo naujoves ir apskritai, kas ten vyksta. Tai, na, jūs šiandien pranešėte, kad į mokyklas ateina apie 30 tūkstančių pirmokų. Tuo tarpu tėvai pirmokų sako ir bent jau na, portalui pasakojo, kad jie turėjo už visokias pratybas ir kitus panašius dalykus sumokėti apie 45 eurus, na, tikriausiai čia skiriasi nuo savivaldybės ir nuo mokyklos, ir neskaitant čia kuprinių, uniformų ar sporto įvairių aprangų, tai tiesiog klausimas, kodėl Lietuvoje mokslas nėra iki galo nemokamas, na, kad nereikėtų pirkti įvairių pratybų ir tokių, na, kur tiesiogiai mokslo reikalingos yra priemonės. Na, turbūt ne visose valstybėse, na, visiškai viskas yra kompensuojama, net jeigu pažiūrėsime Europos Sąjungos valstybės ir ten mokiniai perka ir tėvai perka tam tikras priemonės. Tai, na, yra paramos šeimoms sistema, kuri prisideda prie vaiko ugdymo, tai turbūt natūralu, kad visko valstybė negali, na, nupirkti ar pateikti. Taip, aišku, priemonės yra gana brangios, tikrai tą reikia pripažinti, kad tai, apie ką tėvai dalinasi, jog, na, ir gali kartais ir 300 eurų kainuoti, bet tai irgi priklauso turbūt nuo ką perki, kaip perki. Galima nupirkti tą patį ir už mažesnę sumą, už 50 eurų ar šiek tiek daugiau, bet na, čia turbūt ir nuo, kaip sakant, požiūrio ir galimybių skiriasi. Bet jūsų požiūriu, ar apskritai Lietuvai reikėtų, ar mes turime biudžeto pajėgumų judėti link to, kad kuo mažiau reikėtų valstybinėse mokyklose mokėti tėvams, ar vis tik neturime pajėgumų su esamais tiesiog biudžeto paskirstymais? Na, man atrodo, tai pirmiausia, jūs labai gerai ir atsakėte, kada mes perskirsime per savo biudžetą daugiau, tai turbūt galėsime ir daugiau padėti įvairioms sritims, ne tik tai švietimui ir kitose sritise galės būti tos, kaip sakant, išlaidos valstybės didesnės. Bet šiuo metu yra perskirstimas toks, koks tai yra. Ir man atrodo, natūraliai mes judėsime prie to, kad mažiau kainuos vaiko atėjimas į mokyklą, kadangi dauguma priemonių tampa elektroninėmis. Tokio poreikio vadovėlių, na, kurie yra spausdinti vadovėliai, na, irgi tas poreikis mažės. Taip kad man atrodo, natūraliai tos išlaidos turėtų na, šiek tiek mažėti. O apskritai, vat kalbėjote apie tą biudžetą, aš 19 metais buvo 4,6 procentai nuo BVP, Europos Sąjungos vidurkis 4,7 procento tais metais. Tikriausiai dabar yra pokyčių, bet atrodo, kad mes na, pakankamai normaliai finansuojame švietimo sektorių. Kur tada tie pinigai? Labai geras klausimas, todėl va šiandien ir į rugsėjo pirmą mes ir žengėme su tam tikrais pokyčiais, kuomet nebelieka jungtinių klasių, kuomet taip pat nebebus klasių, kurios yra mažesnės negu 8 mokiniai. Taip pat, na, jeigu mokykla yra tokio dydžio, kurioje mokosi mažiau negu 60 vaikų, taip pat tokios mokyklos yra arba reorganizuojamos, arba likviduojamos. Tai yra ir mokyklų tinklo klausimas. Kuo mes turime didesnį tinklą, kuo mes turime mažesnės mokyklėlės, tuo sunkiau, tuo yra didesnės išlaidos, nes reikia išlaikyti patalpas, reikia išlaikyti administraciją, visur yra vadovas, todėl na, šiais savo pakeitimais, kurios vyriausybė jau priėmė praėjusiais metais gruodžio mėnesį, mes ir siūlome daugiau investuoti į kokybę ir į ūkdymą, mažiau į pastatus ir administravimą, nes mažose, labai mažose mokyklose administravimas kainuoja virš 50 procentų. Tai yra didžiuliai pinigai. Tai mes šituos pinigus turime investuoti į ūkdymą, ūkdymo kokybę, ūkdymo priemonės ir visą tai, kas padeda mūsų vaikams siekti jų svajonių. Čia iš tikrųjų didelis žingsnis atsisakyti tų jungtinių klasių, o kas nutiks su tais vaikais, kurie gyvena tokiose vietovėse ir jų tos buvusios mažesnės mokyklos yra ar uždaromos, ar kažkaip kitaip reorganizuojamos, ar jie pavežėjami, kaip jie pasieks savo mokyklas? Taip, tai pirmiausia yra pavežėjimas, tai savivaldybės organizuoja mokinių pavežėjimą. Mes esame taip pat labai aiškiai pasakę, kad pavežėjimas, na, atstumas nuo vienos mokyklos iki kitos neturėtų būti didesnis negu 30 km. Na ir šiuo metu tas vyksta, mokiniai yra pavežėjami, kai kuriuos vežioja tėvai, bet tikrai savivaldybės pakankamai gerai organizuoja pavežėjimą, tam mes esame skiria ir lėšų.
nesuprantame, kad na, kai kur, ten, kur nebus jungtinių klasių arba, tarkime, gimnazijose mokiniai turės pavažiuoti iki kitos gimnazijos, nes tiesiog mes jam toj mažoje gimnazijoje negalim suteikti visų pasirinkimų, visų galimybių mokytis antros kalbos, mokytis to, ko jisai nori, tai mes siūlome pavežėti iki kitos gimnazijos, didesnės gimnazijos. O vienas, na, iš tokių dalykų koreliuojančių su ugdymuose ir jo kokybė yra ir pamokų lankomumas. Mokinių turiuomenį pamokų lankomumas. Kai kurie mokytojai, pavyzdžiui, skundžiasi, kad Lietuva yra tokia keista šalis, kur, pavyzdžiui, tėvai gana dažnai išsiveža vaikus atostogų į ne, šiltus kraštus ar kažkur kitur, ne mokinių atostogų metu. Tiesiog susitarė su administracija, pažada, kad mokysis ten vietoje, bet nebūtinai taip įvyksta. Iš tiesų, jūsų požiūriu, ar nevertėtų sugriežtinti šito aspekto, nes na, yra kai kurios šalis, kur tiesiog yra, jeigu mokslo metai, tai mokslo metai. Tai man atrodo visur turi būti, jeigu mokslo metai, tai yra mokslo metai. Ir mokymasis yra darbas, tai nėra žaidimas, tai nėra laisvalaikis, tai yra darbas. Ir visi tiek tėveliai, tiek patys vaikai turi tą suprasti. Nebus darbo, nebus matematikos rezultatų. Tai, man atrodo, tai yra labai svarbu, apie tai buvau susitikusi praėjusią savaitę su mokyklo asociacijų vadovais, apie tai kalbėjomės labai daug ir sutarėme, jog na, būtų naudinga parengti tokio pavyzdinį susitarimo projektą mokyklų bendruomenėms, jis jokiais būdais negali būti privalomas, bet tiesiog taip padėti kai kuriuom mokyklom, kurios nėra nusistatę ir susitarę su bendruomenė dėl tam tikrų taisyklių. Nes kai kurios mokyklos jau seniai yra nusistatę taisyklės ir tos taisyklės galioja visiems labai aiškiai ir mokytojui tikrai nereikia rūpintis, kad mokinys išvažiavo į atostogas. Tai yra mokyklos vadovybės klausimas ir na, taip negali atsitikti. Tėvai turi užtikrinti vaikų mokyklos lankymą, nebent yra kitos priežastys, lygos ir taip toliau. Tai toksai susitarimas su bendruomenė ir dėl mobilių tų pačių telefonų buvo iniciatyvų įstatymų tai keisti, bet tikrai mokykla taip pat gali pati susitarti dėl tokių dalykų ir dėl to tikrai neturėtų kilti problemų. Todėl mes sutarėme, jog galbūt reikėtų padėti kai kuriuom mokyklom, išanalizavome ir patirtį užsienio valstybių, pasižiūrėjom, o kokias taisyklės jie turi, kokius susitarimus gal geriau reikėtų sakyti, ne taisyklės, nes norisi, kad tai, na ir tėvai būtų labai aiškiai informuoti ir mokytojai tą suprastų, ir mokiniai, ir mokyklos vadovybė, ir tai būtų aišku susitarimas, kad jeigu tai yra mokslo metai, atostogų važiuoti mes galime tik tuo metu, kada yra atostogos. Tai, vat, na, šitie susitarimai turėtų galioti ir todėl mes irgi apsitarėme, kad būtų turbūt tokia pagalba mokykloms būtų naudinga. O kodėl tai negali būti privalomos taisyklės visai Lietuvai? Na, žinot, tas toksai privalomumas yra, turi tam tikrų klaustukų. Ir, kodėl? Yra... Juk, pavyzdžiui, tikrai, na, taisyklės gali Bet tai yra privaloma. Šiaip, teisiškai tai yra privaloma. Tėvai turi užtikrinti mokinių mokyklos lankymą savo vaikų. Ir jeigu mokinys išvažiuoja mėnesiui atostogauti į kažkur, tai čia jau yra vaiko gerovės komisijos klausimas. Teisiškai šitie dalykai yra išspręsti. Vienintelis dalykas tai yra lankomumas, tarkim, kuris anksčiau buvo ministro, jeigu neklystų, įsakymu nurodyta, koksai turėtų būti lankomumas. Tai kiek procentų vaikas turi lankyti pamokų ir kad jisai būtų kad jį būtų galima kelti į kitą klasę. Aš nežinau, kodėl sprendimas buvo priimtas to atsisakyti, bet tai buvo padaryta ir na, jau ne vienerius metus tokių, kaip sakant, tokių reikalavimų lankomumui nėra. Neplanuot grįžti? Tikrai diskutuosime. Tikrai atvira su šitai diskusijai, nes labai norisi padėti mokytojams. Tikrai ne mokto darbas yra prižiūrėti, atiminėti mobilius telefonus, užtikrinti, kad neišvažiuoja atostogų arba šiaip vat, kontroliuoti, kaip sakant, ar nevėluoja pamokas. Tam turi būti susitarimai ir turi būti taisyklės ir čia visiems turi būti toksai natūralus dalykas. O kitas smulkus aspektas, bet susijęs su pamokų lankomumu, kas yra, kaip minėjau, koreliuoja tiesiog su rezultatais, tai na, buvusio sveikatos apsaugos ministro sprendimas panaikinti gydytojų raštelius mokiniams, kai jie serga ir dabar tai tiesiog atlieka tėvai. Ir irgi yra pastebėta, kad kai kuriais atvejais, na, tikriausiai priklauso nuo šeimos požiūrio į mokslą ir panašiai, kai kuriais atvejais tėvai na, teisina gana lengva ranka vaikų pamokų nelankymą. Na, kai kurie, žinoma, į tai žiūri griežtai. Jūsų požiūriu irgi čia nebuvo padaryta klaidos? Na, diskutuojame ir šiuo klausimu ir manau reikia peržiūrėti, na, nes taip pat girdžiu, kad tėvai kartais
pateisina tikrai labai lengva ranka ir tik taip tikrai neturėtų būti, tai diskutuosime šitą temą kompleksiškai. O dar yra na, viena iš esminių problemų tikriausiai bendraime ugdyme, tai yra mokytojų stygius. Tikriausiai ne visų profesijų mokytojų stygius, bet na, tam tikrų ten matematikos, chemijos, fizikos jis tikrai yra pastebimas ir neatrodo, kad šioje srityje yra pasiekta proveržė. Na, mes suprantam, kad na, jūs ne 20 metų esate šitoje pozicijoje, tai na, tikriausiai to per 2 metus ir sunku pasiekti, bet na, koks jūsų planas artimiausio metu, nes ką rodo strata duomenis, tai na, čia labai greitai viskas jau toj bus. Taip, problema yra didelė ir tikrai nesprendžiama per 1 metus ir tos problemos yra net keli svarbus aspektai. Vienas svarbus aspektas, jog mums ir pagrindinis turbūt dalykas, kad mes turime pasiekti, jog bendrajame ugdyme mokiniai domėtųsi fiziką, matematiką, chemiją ir rinktųsi aukščiausių lygių laikyti šiuos egzaminus. Tas, kaip sakant, skaičius vaikų, kurie mokosi chemijos, fizikos, biologijos, yra labai nedidelis. Tai yra apie 1000 visose kiekvienoje srityje, maždaug daugiau mažiau. Ir supraskime, kad šitais vaikais dalinasi ne tik tai mokytojai. Tai yra inžinierių trūkumas, tai yra IT specialistų trūkumas, yra kitų profesijų, kur mums labai trūksta būtent šios srities specialistų. Todėl tas skaičius yra nedidelis. Ir jeigu mes šito skaičiaus nesugebėsime padidinti, o tą mes darome, koreguodami bendrojo ugdymo programas, keisdami sąrangą vidurinio ugdymo, įvesdami kaupiamą į balą brandos egzaminuose. Ir na, apskritai su 1000-mečio mokyklomis mes tikrai mėginame keisti ir patį procesą ugdymo šiek tiek, na, koreguoti, įvesti tam tikras naujoves. Tai vat siekiame, kad auktų tas skaičius besidominčių tais dalykais, kurių šiandien na, trūksta. Tai čia yra viena dalis. Kita dalis labai svarbi yra mokytų darbo vieta. Ir čia yra keli aspektai. Ir ne tik atlyginimas. Atlyginimas yra be galo svarbus ir jisai turi būti didinamas. Tai yra nacionalinis politinių partijų susitarimas. Antras momentas yra, tai apskritai darbo vietos patrauklumas. Mes labai mažai žiūrime į mokyklą kaip organizaciją. Ar jūs pastebėjote, kad mes, pavyzdžiui, diskutuotumėm, kodėl išeina mokiniai mokytojai iš vienos mokyklos, o į kitas mokyklas ateina jų žymiai daugiau? Kodėl mes diskutuojame rinkoje apie verslo organizacijas, kaip pritraukti, kaip motivuoti, kokia aplinka, ypatingai jaunai kartai, nes ateina visai kitokia karta. Jeigu tai aš pasigendu ne tik diskusijos, bet ir realių darbų taip pat mokyklose, į mokyklą žiūrint kaip organizaciją. Šitas yra labai svarbus. Trečias dalykas, tai yra studijų programos ir skatinimas įstoti į pedagogiką. Mes tikrai matom geras tendencijas šiandien, bet jos yra nepakankamos. Ypatingai nepakankamos tose srityse, kur jūs ir minėjote prioritetinėse. Bet ne paskutinėje vietoje yra ir studijų programų kokybė. Mes taip pat kalbame su studentais, girdime, kad yra nepasitenkinimo, todėl mums reikia labai stipriai susižiūrėti ne tik tai na, stipendijas, kurias mes dabar tikrai turime, siūlome platų spektrą, bet taip pat ir studijų programų kokybę. Jų tarptautiškumą. Mes turime užtikrinti, kad programos būtų tarptautinio lygmens, jog bendradarbiavimas būtų aukštas su užsienio universitetais, jog mūsų mokytojai turėtų galimybę stažuotis užsienio valstybėse. Mums reikia to tarptautiškumo. Ir čia vat, yra kompleksas problemų. Man dažnai sako, kaip jūs spręsite, na, stipendijos neišspręs. Taip, stipendijos neišspręs. Todėl aš jums ir vardinu, jog yra kelios sritis, kurias mes turime sistemiškai pažiūrėti ir sistemiškai spręsti. Ir to tikrai nepadarysime nei per 1, nei per 2 metus, bet turime šiuo metu sukalti tvirtus pagrindus, kad pokyčiai ateitų. Bet kaip jūs įsivaizduojat, paimsiu vieną iš tų aspektų, kurį jūs paminėjot, susidomėjimo ugdymo mokykloje, tarkime, fizika, chemija, matematika ir panašiai. Kaip ugdomas tas susidomėjimas? Du dalykai. Jau nuo šių metų, mokslo metų, mes į mokyklose turėsime profesinio orientavimo programą. Pirmą kartą, nuo 1 klasės iki 12 randasi profesinis orientavimas. Čia kaip pamoka? Su karjeros specialistai yra veiklos. Uh-huh. Mes būtent nenorėtumėm, kad tai būtų pamokos. Turi būti tam tikras teorinis pagrindas, bet norime, kad tai būtų veiklos. Kad mokiniai išbandytų profesiją, kad jie susidomėtų mechaniką, fiziką, chemiją ir jų teikiamomis galimybėmis. Taip mes galim tik tai supažindindami mokinius galime sudominti. Tai tam ir yra tam tikros priemonės, kad juos sudominti. Ir ne tik pedagogika. Suprantate, jeigu tu galbūt mokykloje besimokydamas dar gali nebūtinai žinoti ankstyvame amžiuje, kad tu norėsi vis dėlto būti mokytu.
Bet jeigu tu, na, supranti, kad ir tau įdomu yra chemija, fizika, matematika, lietuvių kalba, literatūra, tu čia savo širdį atiduodi, tai tu paskui tą kelią savo gali pakreipti įvairiai. Tu gali tapti informatikos programuotoju, tu gali tapti informacinių technologijų specialistu. Ir čia aš noriu jums dar paminėti, kad šiais metais beveik 400 mokytojų kelia kvalifikaciją universitetuose, tai yra magistrantūros studijuose ir atskiruose moduliuose. Tai yra labai svarbu, nes mums labai trūksta taip pat aukštos informacinių technologijų kokybės mokymo mokyklose. Gerai, o na, šiaip tai apskritai su mokytojais yra problema ne tik tas trūkumas ir tai, kad na, žmonės iš tikrųjų kažkuriuo metu nemaža dalis išeis į pensiją, bet ir tie darbo užmokesčiai. Vis tik mokytojų bendruomenė na, mato tuos netolygumus apskritai lyginant rinką, bendrąją rinką ir kitų profesijų žmonės. Ir na, vyriausybė su vidaus reikalų ministerija prieš akie kaip tik planuoja labai plačią viešojo sektoriaus ir valstybės tarnybos pertvarka ir ten iš tikrųjų yra numatomas labai žymus teisėjų, valstybės politikų, valstybės įstaigų vadovų darbo užmokesčio padidinimas, nes na, to iš tikrųjų labai reikia, bet apie biudžetininkus ir pedagogus ten na, kaip ir nėra, nors liečia, darbo užmokesčio apmokėjimo sistema liečia ir juos. Kodėl to pačiu nepadarius ir na, vat, iš tikrųjų kažkokio prestižiško veiksmo, kuris priartintų tą specialybę prie tų prestižinių, kaip žadėta anksčiau? Na, veiksmas yra padarytas jau. Yra sutarta, kaip ir kitose pažangiose pasaulio valstybėse, jog darbo užmokestis turi būti nemažesnės negu 130 vidutinio darbo užmokesčio. Kaip greitai mes esame tą įsipareigoję visos politinės, parlamentinės politinės partijos, kurios pasirašė susitarimą, tam davusios įsipareigojimą ir mes esame sutarę, kad tą įvykdysime iki 24 metų. Tai tas susitarimas yra, nebejotinai visais lygiais yra kalbama apie mokytų darbo užmokestį. Labai norėtųsi, kad jisai jau galėtų būti toksai šiandien. Tai čia to turbūt norėtų kiekvienas švietimo ministras, bet kaip ir jūs pati, yra, mes pradėjome nuo to kalbą, tai yra biudžeto galimybės, yra tai, kad na, yra esant taip pat... Esant infliacijai daugiau surenkama. Esant infliacijai daugiau surenkama. Na tai žinot, visokių tų priežasčių galima įvardinti, šiuo metu vyksta, mes tikrai gyvename karo sąlygomis, bet patikėkite, mano rūpestis yra pagrindinis, kad mokytojo darbo sąlygos, darbo užmokestis gerėtų. Tai aš padarysiu viską, kas nuo manęs priklauso, bet tai yra, nepamirškime, kad šis biudžetas taip pat yra karo biudžetas. Ir tai kaip, kokiu greičiu mes galime padaryti tam tikrus sprendimus, tai čia yra, na, turbūt patys sunkiausi sprendimai. Bet tas įsipareigojimas yra ir jisai yra anksčiau negu jūsų minima valstybės tarnybos reforma. Mums pavyko to pasiekti praėjusiu metu rugsėje, aš manau, tai yra didelis pasiekimas. Bet čia yra problema kompleksiškesnė, sudėtingesnė. Tai yra darbo krūvis. Tai darbo krūvis Lietuvoje mokytojo yra 0,7 etato vidutiniškai. Vadinasi, dalis mokytojų dirba, net ne, jeigu pažiūrėsime ypatingai rajonuose, mažose mokyklose dirba 0,25, 0,5. Tai supraskite, kad net jeigu atlyginimas ir pakils labai greitai, jisai na, mokytojams netrodys orus. Nes jisai tiesiog yra, jeigu tu dirbi 0,5 etatų, jisai tiesiog yra per mažas. Na, bet ir paskaitysis... darbo krūvis, na, akivaizdžiai tuomet yra mažesnis, jeigu tai, pusė etatų. Na, jeigu tu galbūt nori, tai aišku, tu nori dirbti visų krūviu, bet tau tiesiog... Na taip, bet jeigu tau jau pakanka tokio krūvio, tai turbūt jau čia žmogaus yra klausimas. Bet taip pat mes žinome, kad kai kurie mokytojai dirba keliose mokyklose. Kas kai kuriais atvejais yra gerai, kai kuriais atvejais ne visai, jeigu labai daug mokytojų dirba ir nesusiformuoja kolektyvas. Bet na, tikrai žinom, kad kai kurie mokytojai tiesiog negali gauti didesnio krūvio dėl to, kad yra tiesiog per mažai vaikų mokykloje ir tokio krūvio negalima sudaryti. O kalbant apie tos mokytojų vaikščiojimus iš vienos mokyklos į kitą, jūs minėjot, kad iš dalies tai blogai, bet tai iš principo reikštų pripažinimą, kad tas mokyklų suskirstimas į gimnazijas, progimnazijas, pradinės mokyklas na, nedavė kaip ir naudos, nes dabar ypatingai chemijos, fizikos mokytojai ar panašiai, kurie turi mažiau pamokų vienoje mokykloje, jie tikrai labai dažnai vaikšto. Pats vaikščiojimas nėra labai blogai, bet na, norisi, jeigu mes, kada mes šitą reformą įgyvendinome, pradėjome gimnazijos, kada formavosi, tai tikrai niekas turbūt negalvojo ir tuo metu tų reformų kūrėjai, aš tikrai nebuvau tarp jų, mąstė apie gimnaziją kaip apie na, gausias stipres gimnazijas, kuri yra tramplinas aukštajam mokslui. Žiūrėkite, ką mes turime šiandien. Mes turim daugybę mažų gimnazijų, kuriuose kai kuriuose yra tik po 12 ir dar mažiau mokinių.
Tai, ta prasme, taip neturėtų būti, taip negali būti. Blogai yra ir per didelės gimnazijos, kur mes turime tikrai irgi problemą, bet per mažos taip pat yra, mes negalime išpildyti net pilnos programos esant tokiam mokinių skaičiui, ką jau kalbėti apie mokytojų atlyginimą. Tai čia yra tikrai problema, kurią vat, pradėjome spręsti ir šį rugsėjo pirmą jau turime na, konkrečią situaciją, konkrečius rezultatus. Jūsų pristatytas mokytojų karjeros modelis. Jisai, na, jūs aišku labiau patikslinsit, bet jisai yra pagrįstas na, kompetencijų pasitikrinimu kas 5 metus, kaip suprantu, norint, kad na, nuolat vyktų augimas tam tikras. Bet ar kitose profesijose taip vyksta? Labai keista taip išskirti mokytojus, bet jūs pataisykite, jeigu klystu. Na, kad taip vyksta, tai tikrai, tai yra ir aukštasis mokslas ir sveikatos sistema, daugybėje sistemų yra na, tam tikras pasitikrinimas, kas kažkokį tai, tai tas pas valstybės tarnyboje, vadovai, kurie turi na, 5 metų terminą. Bet na, mes pradėjome diskusiją apie karjeros modelį ir aš gal norėčiau pasakyti, kodėl mes jį pradėjome. Bet tai buvo visiškai pirminis variantas mūsų siūlymų ir mes vykdėme konsultacijas ir dabar vykdom ir tikrai niekur neskubom, nes tai yra per didelis ir per svarbus ir per jautrus sprendimas. Bet šiandien, ką mes matome, kad mokytojų karjera yra labai plokščia, kad pradedantysis mokytas, kuris tik atėjo į mokyklą ir tas, kuris išdirbo 30 metų ir turi didžiulę patirtį ir galėtų mentoriauti, jisai yra mokytas ekspertas, mokytas metodininkas, jų atlyginimų skirtumas yra minimalus. Gali būti 100 eurų, 300. Tai yra taip pat sudėtinė dalis, kaip pritraukti tą profesiją daugiau žmonių. Jeigu jaunas žmogus nuspręsdamas, kad jisai bus mokytojų svarsto, tai aišku, jisai galvodamas, kad jo atlyginimas išdirbus 30 metų gali paaugti tik tai 100 eurų, ko gero tai nebūtų pati labiausiai motivuojanti pozicija. Taip pat esame pastebėję, jog mokytojų funkcijos, nepaisant nuo to, koksai mokytojas yra, jos yra labai panašios. Taip neturėtų būti taip pat, jeigu tu esi labiau patyręs ir tu gali jau konsultuoti, gali rengti mokytas metodininkas, metodinę medžiagą, tai turėtų skirtis tie dalykai. Tikrai nesinori na, į šitą sistemą įvesti kažkokio, tai žinot, vat, na, tokio biurokratinio patikrinimo. Apie ką mes galvom, apie elektroninę tam tikrą portalą, kur mokyto galėtų matytis visą tai, ką jisai nuveikė per tą laikotarpį. Taip, ir na, natūralu, kad vadovai turi turėti pokalbį su mokytais ir turi turėti ne kas 5 metus, turi turėti keletą kartų rimtą pokalbį per metus, kad pasikalbėti, kokie lūkesčiai, kaip mokytas gali, kur gali kelti kvalifikaciją, kokie mokyklos poreikiai. Na, tartis tai yra vadovavimas, tai yra lyderystė, mokyklos lyderystė. Tai yra natūralu ir mes galvom apie kažkokį paprastą procesą, bet tikrai su to niekur neskubam. Dabar sulaukiam tikrai daug pasiūlymų. Tikrai buvo įvairių, buvo labai ir ne, tokių, kur tikrai išsakė labai reikšmingas kritinės pastabas ir na, atnaujinsim mūsų siūlymą ir toliau diskutuosim. Tai na, turime tokį planą, kad iki naujų metų turėti diskusijas ir matysime, kaip mums sekasi, bet tikrai niekaip neplanuojame verstis per galvą su šituo modeliu, nes tikrai labai svarbus sprendimas. Bet iki kadencijos pabaigos tikriausiai planuojate ką nors su tuo padaryti? Na, norėtųsi, nes tai yra susiję ir su atlyginimais, ir norėtųsi iki kadencijos pabaigos tikrai na, šitoje srityje padirbėti. Dar vienas na, toks skaudulys yra, kad Lietuvoje na, pasiekimai, ugdymosi pasiekimai iš dalies yra susiję su socioekonominiu statusu. Ir tarkime, mokiniai, kurie yra iš to žemiausio socioekonominio kvartilio, jie iš tikrųjų na, blogiau pasirodo ir mokykloje, jiems tikrai sunkiau sekasi ir tuose PISA tyrimuose, gebėjimai skaityti, matematiniai gebėjimai ir taip toliau. Jūsų požiūriu, ar čia galima na, irgi užsukti kažkokį varikliuką ilgajam tam laikotarpiui, kad lygintųsi tie dalykai? Tai varikliukas yra užsuktas. Tai visų pirma, privalomas iki mokyklinis ugdymas vaikams, kurie gyvena socialinės rizikos šeimose. Mes teikiam Bet jis buvo. Savivaldybės jisai buvo labai maža apimtim. Taip. Mes dabar turim didėjančius skaičius ir labai rimtai dirbam šitoje srityje. Tai, na, nes mes labai matom aiškiai, kad tie vaikai, kaip aš sakau kartais, kurie yra pamesti šitoje amžiaus grupėje, ypatingai ateinantis iš sudėtingesnės aplinkos, jiems taip ir sekasi prašiau viso švietimo eigoje. Kitas labai svarbus dalykas, koks įstatymas buvo priimtas, šiame kartu dirbame su prezidentūra, tai yra papildoma eilė
taip pat vaikams, kurie ateina, kurie turi tas vadinamas žemesnis socioekonominis statusas, kad jie kartais turi gerus pažymius, bet neturi tų pačių geriausių, nes tiesiog ateina iš sudėtingesnių šeimų. Kitaip tariant, jų tėvai negali samdyti korepetitorių. Galima pasakyti ir taip dėja, kad ir taip yra, ir dėl įvairių priežasčių, ir dėl to, kad kartais jie auga tokioje aplinkoje, kad pas mus yra didžiulis judėjimas lyg taip vadinamų gerų mokyklų, ir tai yra labai skaudi tema. Ir kartais mes matome ypatingai mažose miestuose, kad ten lieka vaikučiai, mes juos norim būtinai palikti, kad išlaikyti, pavyzdžiui, gimnazijos klasę, neleidžiami profesinį mokymą, paliekam juos ir jie neturi šalia savęs vaikų, kurie yra labai motivuoti. O vaikai mokosi vienas iš kito. Tai vat ir šitą problemą mes turime. Bet aš labai norėjau pabrėžti tą antrą eilę, nes yra vaikų, kurie, kaip jūs sakėte, kartais gali būti, jie tikrai yra gabus, bet jie neturėjo visų galimybių ir tarkim, jiems yra labai sunku sukonkuruoti į sveikatos mokslus, kur yra didžiulė konkurencija, kaip pavyzdys, arba teisė, taip. Tai mes sakome, žiūrėkite, mes skirkime 10% vietų vaikam, kurie tenkina visus reikalavimus, bet jie galėtų konkuruoti kitoje eilėje. Tai yra jūs labai kalbate nedaug, apie kvotą? Apie aukštąją, mes jau esam priėmę šitą sprendimą, tai jisai nuo kitų metų įsigyvendins. Tai, kad 10% stojančiųjų tam tikrą programą, jų konkurencija vyks kitoje eilėje. Bet jie visi turi atitikti reikalavimus, jų, pavyzdžiui, praeinamasis balas gali būti 8. Taip. Bet ir čia gali būti, vat, jie konkuruos ir aukščiausias gali būti 8, kartais ir 9, kai tuo tarpu bus, pavyzdžiui, tas jau toj pagrindiniai eiliai 9,6. Tai čia suprantat, ką noriu pasakyti. Ir dar kitas dalykas, kad šiais mokslo metais mes ypatingai daug dėmesio skirsime aukštajame moksle, būtent teisingumui aukštajame moksle. Tam, kad mes ilgą laiką save apgaudinėjom su valstybės nefinansuojamam vietom, sakydami, kad čia, jeigu jau mes suvienodinsim reikalavimus tiems, kurie stoja į valstybės nefinansuojamas ir valstybės finansuojamas, tai mes kažkaip tai sumažinsim prieinamumą. Tikrai ne. Tie, kurie... Čia mes kalbam apie masiškumą tiesiog. Apie prieinamumą mes galim kalbėti va tokiomis priemonėmis, ką aš jums paminėjau, kad mes tikrai turim realiai sudaryti tiem vaikam, tai gali būti ne tik tai vaikai, tai gali būti vyresni žmonės, tai gali būti žmonės, kurie turi negalę, jiems iš tikrųjų prisijungti prie aukštojo mokslo sistemos. Nes valstybės nefinansuojamos vietos, kaip rodo tyrimai, dažniausiai stoja vaikai, kurie turi finansinį tėvų palaikymą tam tikrą. Tai bet tikrai nebūtinai tie, kurie gyvena sudėtingesnėje socialinėje aplinkoje ir kurie galėtų studijuoti, bet jie neturi tokios galimybės, nes neturi už ką atvažiuoti į Vilnių ar į Kauną. O kalbant apie tą teisingumo klausimą, vat, profesorius Lazutka labai dažnai kalba, kad valstybės lėšos yra skiriamos ir privačioms mokykloms ir kad kadangi mes iš tikrųjų kai kur turime trūkumą lėšų, tai ar negeriau būtų tas lėšas ir alokuoti būtent vaikų iš prastesnės socioekonominės tos padėties vaikų papildomą mokymui ar panašiai. Nes jeigu mes kalbam apie lėšų trūkumą, tai yra galbūt lėšų šaltinis. Na, bet supraskime vieną dalyką, kad kiekvienas vaikas atsineša savo pinigus į mokyklą. Ar tai būtų privati, ar tai būtų valstybinė mokykla. Privačioje mokykloje tėvai padengia visas kitas išlaidas, kurias šiandien dengia savivaldybė. Tai yra tėvų pasirinkimas. Aš manau, mes pasirinkimų neturime riboti. Valstybei yra svarbus kiekvienas vaikas. Ir jeigu visgi šeima nusprendžia, kad jinai gali prisidėti, beje, prie švietimo sistemos apmokėdama išlaikymą patalpų, administracijos ir visas kitas išlaidas, tai nematyčiau priežasties, kodėl mes neturėtumėm leisti tą daryti. Beje, sveika konkurencija tarp privačios ir valstybinės mokyklos taip pat yra neblogai. Ir dar, ministra, peršokant prie studentų reikalų, čia jau, aišku, kita pakopa, bet studentai neseniai atsiuntė pranešimą spaudai ir sako, kad jie ketina piketuoti trečiadienį prie jūsų vadovaujamos ministerijos, nes negauna bendrabučių, o tuo tarpu nuoma Vilniuje ir kitose didžiosiuose miestuose yra arba išgraibstyta, arba labai aukšta nuomos kaina ir tiesiog nėra net vietų kartais nuomotis.
ką? Jūsų požiūriu, čia iš viso galima kažkokiu nacionaliniu lygmeniu kažką pakeisti, nes mes turime iš tikrųjų ir infliaciją, turime energijos išteklių kainų kilimą ir turime na, ir pareigą pasirūpinti dalimi į Lietuvą atvykusių ukrainiečių, kurie irgi žmonės dirba, moka mokesčius ir lygiai taip pat nuomojasi būstus. Tai natūraliai sumažina pasiūlą ir čia atrodo jau kaupiasi įtampa. Na taip, tikrai turiu pripažinti, kad vietų bendrabučių aukštosios mokyklos neturi pakankamai, tai buvo visada, tačiau situacija turbūt paštrėjo ir dėl jūsų minimų priežasčių. Na, čia yra pirmiausia jau aukštųjų mokyklų universitetų savivaldos klausimas, kaip sprendžia bendrabučių klausimą. Tai, na, tikrai kalbamės, mes taip pat girdėjom kelis atvejus, nežinome, kas siuntė jums pranešimą, bet kalbamės ir su aukštosiomis mokyklomis, ir susitikimas ir toj bus, tai tikrai šitą klausimą taip pat paliesime, pasižiūrėsime, kaip galime padėti. Na, bet turbūt natūralu, kad visiems studentams bendrabučių vietų valstybė užtikrinti nepajėgs. Ir mes turime tokią situaciją ne tik Lietuvoje, mes turime ir aplinkinėse valstybėse. Na, tai neguodžia? Neguodžia, tikrai. Reikia spręsti, bet, kaip jau sakau, na, tikrai turbūt kažkaip tai, na, kad mes užtikrintumėm visiems, tai to tikrai aukštosios mokyklos nepajėgs padaryti. Dėkoju Jums, ministrė. Tai buvo paskutinis mano klausimas. Dėkoju ir žiūrėjusiems žiūrovams. Susitiksime kitais kartais. Visa geriausia.